Sveiki bičiuliai, taigi kuo tikėtis ateinančią savaitę. Ateinančią savaitę visos planetos atsiduria nepalankiuose padėtyse, todėl galim jaus daugiau įtampos. Galim jaus daugiau įtampos santykiuose, su kitais žmonėmis, bendradarbiais, santokoj, gali kilti daugiau nesusipratimų, todėl vertėtų vengti pokalbių, kurie sukelia įtampą ir gali tekti labiau kontroliuoti savo pyktį, bent jau būtų rekomenduojama. Taigi venkit pavojingų situacijų ir ginčių ir būtų nepalankus laikas kažkokių tai svarbių gyvenimo įvykių pradžiai. Ateinančią savaitę nepalankiausios savaitės dienos, kai galim jaus daugiau įtampos, kai galimi konfliktai ir didesnė tikimybė avarijoms, nelaimingiams atsitikimams, tai būtų balandžio 7 pirmadienis ir ta diena taip pat gali būti trikdžių su elektra, internetu, ryšio priemonėm ir būtų 11 balandžio penktadienis. Taip pat balandžio 12 šeštadienis, gaunasi 3 dienos. Ir balandžio 8 dieną antradienį bus ekadašis, tai pati palankiausia diena pasninkui ir pasninkas šią dieną jisai prailgina gyvenimą. Ir visos likusios savaitės dienos būtų neutralius. Jeigu planuojat kokį nors svarbų įvykį, tai visada palanku jį pradėti palankę valandą ir jeigu jums reikia pagalbos, parenkant palankų laiką svarbiem gyvenimo įvykiams, tai galiu padėti, rašykite.